Šį kartą tema yra euras, kadangi Lietuvoje euras bus įvestas jau nuo kitų metų sausio mėnesio, tai šį kartą visos mūsų trijų šalių SEB banko ekspertų įžvalgos šią temą. Tad ilgai negaiždamas pristatysiu šios spaudos konferencijos dalyvius. Tai SEB banko Lietuvoje šeimos finansų ekspertė Julita Varanauskienė, SEB banko Estijoje šeimos finansų ekspertė Trin Mesimas ir SEB banko Latvijoje analitikas Edmunds Rudzytis. Ir suteiksiu žodį atstovė iš Estijos Trin Mesimas. Prašom, Trin. Thank you so much. Labai dėkui. Smagu vėl būti Vilniuje po 1,5 metų ir pakalbėti mums aktualią temą, pristatyti naują apžvalgą, pasidalinti patirtimi, kaip Estijoje įvedėme eurą, su kokiomis susidūrėme problemomis ir kokia šiandieninė situacija. Taigi, eurą turime jau daugiau kaip 3 metus. Remiantis atliktais tyrimais ir mano pačios patirtimi, estai jau gerai yra tikrai pripratę prie euro ir netgi sunku prisiminti tai, kas vyko tuo metu, kai euras buvo įvedamas, kokios buvo problemos, ką mes mąstėm prieš euro įvedimą. Kaip matote iš šios skaidrės pavadinimo, namūkiai Estijoje labai palankiai nusiteikia euro atžvilgiu. Ir jų požiūris teigiamiausias ne tik Baltijos šalyse, bet ir tarp Europos šalių. Gal tai šiek tiek stebina, nes eurą įvedėme paskolų krizės metu, krizės Pietų Europos šalyse metu. Ir daug buvo problemų susijusių su ekonominiu nuosmukiu. Tačiau ekonominė situacija Europoje gerėjo ir žmonės buvo optimistiškiau nusiteikę. Tokiu būdu buvo lengviau tarsi įvesti eurą į apyvartą, priimti jį. Fiskalinė situacija Estijoje buvo gana gera ir šiandien estų taip neįtakoja paskolų krizė, kaip kad Pietų Europoje. Taigi situacija buvo gana palanki, mūsų eksporto partneriai iš Šiaurės Europos šalių, Suomija, Švedija, jų rezultatai buvo geri ir bendras nuotaikos buvo gera. Taigi mes esam patenkinti euru. Kaip matote iš grafiko, Latvijoje nuostatos euro atžvilgių pagerėjo įvedus eurą. Taigi apskritai viskas linksta į teigiamąją pusę. Pagrindinė problema, kai klausinėjai žmonių iš tų šalių, kurios planuoja įsivesti eurą, tai būtent kainų augimas. Jei paklaustumėte esto, kas atsitiko įvedus eurą, paprastai sakoma, viskas buvo gerai, tik tai padidėjo kainos. Į klausimą, kiek padidėjo kainos, kokia infliacijos įtaka, kiek tą įtakojo euras ir kiek tą lėmė kiti veiksniai, ne tik euro įvedimas. Taigi matome 3 kreives, kurios atspindi vartojimo kainų pokyčius visose 3 Baltijos šalyse. Nepaisant to fakto, kad tik Estija dar yra įsivedusi eurą, dar buvo įsivedusi eurą, visos kreivės yra gana artimai svyruojančios. Kitaip sakant,
2011-aisiais kainos visose trijose šalise didėjo ir tai siejama su apskritai ekonominė situacija bei atsigavimu po ekonominio nuosmukio laikotarpio. Nes po krizės kainos buvo kritusios ir mažmenininkai, paslaugų teikėjai kainų negalėjo didinti dėl prastos namų ūkių situacijos. Ir 2011 metais pasireiškus dideliai infliacijai, ne tik Estijoje, bet ir kitose Baltijos šalise. Taigi dabar aišku, kad maždaug 1/10 infliacijos Estijoje buvo susijusi su euro įvedimu. Situacija panaši ir kitose šalise Europoje, kurios įsivedė eurą. Keičiantis valiutai į eurą, įtaka kainoms sudaro 0,2–0,5%. Ir kainų kilimas labiau susijęs su smulkiosiomis prekėmis, nes smulkių produktų kainas lengviau keitalioti. Eiliniai žmonės jau priprato prie euro. Ir ar jie vis dar skaičiuoja kainas kronomis? Tikrai klausimas įdomus. Kai kurie tyrimai ir mano pačios patirtis rodo, akivaizdu, kad mes daugiau nebeskaičiuojame kainų eurais smulkioms, pigioms prekiams, kasdieniams prekiams, neversdami jų Estijos kronas. Netgi yra sunku suprasti, kad mes net neprisimenam, ar ta kaina buvo didelė ar maža, ar buvo kaina didelė ar maža kronomis. Mes tiesiog skaičiuojame kainas kronomis, dar pirkdami didelius pirkinius, būstą, automobilį, ar planuodami keliones, ar panašiai. Tuomet mes vis dar verčiame kainą į kronas. Estai skiriasi šio požiūriu nuo Slovakų. Jeigu pažiūrėsime į kairįjį grafiką, Estijoje 43% skaičiuoja didelius pirkinius kronomis, o beveik 60% Slovakų, nors Slovakai eurą įvedė 2009-aisiais, daug anksčiau. Taigi šį skirtumą galima paaiškinti įvairiomis priežastimis, skirtingomis priežastimis. Vienas dalykas tai būtent keitimo kursas. Jeigu pažiūrėsime Estijos kronos ir euro kursą, 15,6 neapvalus skaičius. Ir todėl skaičiuoti ir buvo sunkiau, ir yra sunkiau. Kitas dalykas, mes buvome pripratę prie euro iki jo įvedimo, nes skolinomės eurais, keliaudavom į Suomiją, kur euras jau cirkuliavo. Mes jau daugiau žinojome apie eurą iki jo įsivedimo. Taigi pats įvedimas buvo palyginti nesudėtingas. Kitas dalykas, ar euras įtakoja mūsų elgsenai keliaujant? Be abejo, labai svarbu suprasti svarbu ir lengviau suprasti, kokios kainos Europoje, apskaičiuoti, kokie yra atlyginimai. Tiesiog žinoti ir justi, suvokti, ko verti yra banknotai, kaip atrodo monetos. Todėl yra lengviau ir netaip rizikinga keliauti į eurozonos šalis. Jeigu vertinsime kelionės apskritai, čia įpročiai nelabai pakito. Mūsų šeimos keliauja ne tiek daugiau
kiek iki euro įvedimo, tačiau kelionių į užsienį skaičius netiek padidėjo, tiesiog šiek tiek žemesnis lygis negu 2008 metų lygmuo, tačiau matome, jog žmonės labiau linkę praleisti atostogas Europos šalyse. Ir ta dalis, lyginant su bendruoju keliaujančiųjų skaičiumi, padidėjo. Dar vienas bendras lūkestis susijęs su euru yra tas, kad žmonės pradėjo aktyviau pirkti būstą, ypatingai prieš pat euro įvedimą. Realybėje šis procesas nebuvo toks aktyvus, kiek buvo tikėtasi. Ketvirtąjį ketvirtį 2010 metais šiek tiek suaktyvėjo nekilnojamojo turto įsigimimai, tačiau tik tai 4% lyginant su trečiuoju ketvirčiu. 2013 Latvijoje taip pat šis aktyvumas padidėjo, tačiau ne itin žymiai. Kitas klausimas. Ar skolinimams euras turi įtakos, euro įvedimas? Taip. Nuo 2010 skolinimasis didėjo, net ir nuo 2009, tačiau tai netiek siejama su euro įvedimu. Šiek tiek, taip, įtakoja euro įvedimas, bet netiek daug. Estijos piliečiai buvo pripratę skolintis eurais ir ta dalis buvo gana nemaža iki euro įvedimo. Taigi šią patirtį jau turėjom ir dabar be abejo skolinamas eurais. Tačiau defliacijos rizika, tačiau tam tikra valiutų keitimo rizika buvo, o dabar šios rizikos nebėra. Ir mes patogiau jaučiamės turėdami paskolas eurais. Trumpai, vertinant iš paprasčiausios žmogiškos perspektyvos, koks buvo didžiausias pokytis įvedus eurą. Laimingiausi buvo vaikai, nes jie tiesiog pradėjo gauti daugiau pinigėlių kasdieniams išlaidoms. Nes duoti vaikui 10 kronų visai buvo nieko, bet dabar 10 kronų, kurios yra lygios 64 euro centams, tai jau įvedus eurą jau niekas nedavė 10 kronų, tai yra 64 centų, o bent jau 1 eurą, netgi 2 eurus. Ir jeigu galvosim, kad 2 eurai yra daugiau negu 30 eurų, jau niekas, prisiminkim, neduodavo 30 kronų vaikui. Taigi 64 euro centai buvo mažai, o vaikai dabar gauna daugiau pinigų kasdieniams išlaidoms. Apie euro banknotus. Anksčiau galima buvo išsiimti iki 85 kronų, tai yra 1 euras 60 centų. Dabar mažiausias banknotas yra 5 eurai, tai žymiai didesnė suma. Ir dabar žmonės neturi tiek daug pinigų išsiimti tą ankstesnę sumą, todėl žmonės daugiau naudojasi kortelėmis atsiskaitimui, o ne kaip iki tol buvo įprasta grynaisiais pinigai. Taigi tokios mūsų patirtis, o dabar žodis Edmundsui apie Latvijos patyrimą. Latvija neturi tokios ilgos patirties kaip Estija, bet namų ūkių įpročiai keičiasi. Pirmiausia, aš norėčiau pradėti kalbėti apie
Norėčiau pradėti pasakydamas, kad Latvijoje buvo euro palaikymas Latvijoje. Mano kolegė Trin paminėjo, kad buvo Eurobarometro tyrimas, kuriame buvo remiamas euro įvedimas. Ir jis ta parama iš gyventojų pusės eurui vis didėjo. Labai įdomus dalykas yra tas, kad to tyrimo rezultatai priklausė nuo klausimų. Noriu pasakyti, kaip buvo suformuluotas klausimas. Jeigu klausimas yra toks, ar jūs pritarėte vieningai eurozonoje, kuri bus naudojama viena valiuta euras, dauguma Latvijos piliečių sutiko. Jie sakė, kad mes esame ES nariai, todėl turime ir remiame euro įvedimą. Tai yra visiškai įprasta, normalu remti euro įvedimą kaip vieningos valiutos įvedimą. Bet jeigu žmonių Latvijoje klausdavome, ar jūs pritarėte įvedimui, latų pakeitimui į eurus, tada atsakymai buvo kiti, buvo atliktas kitas tyrimas ir pusė žmonių sakė, kad jie prieštarauja, kad latas būtų pakeistas į eurus. Tai reiškia, kad didelis skaičius žmonių buvo dalinai skeptiškai nusiteikę, taigi tas skeptiškumas išliko, galbūt žmonės matė, kad bus netikėti kainų padidėjimai, gal tai buvo vien tik jų lūkesčiai, bet jie dabar mato, kokia yra nauda, jeigu kai žmonės keliauja, jeigu jie turi būsto paskolas eurais. Ir žmonės mato, kad tai yra daug privalumų ir tie privalumai išaiškės ilgainiui. Ir jeigu kalbėsime apie tai, kad žmonės pritarė euro įvedimui, tai tas palanki nuomonė Latvijoje, jos sukūrimas šiek tiek užtruko ir tas parama eurui, pritarimas euro įvedimui ilgainiui vis didėja ir žmonės mato, kad jie turi vis daugiau pinigų. Iki euro įvedimo buvo tam tikro nerimo Latvijoje, kad mes prarasime Latvijoje savo nacionalinį identitetą, kad negalėsime kontroliuoti šalies ekonomikos ir taip pat mes žinome, kad kainos padidėjo po euro įvedimą. Jeigu pažiūrėsime į kairėje pusėje į grafiką, tai matysime, kad gana didelė dalis žmonių pastebėjo, kad kainos padidėjo įvedus eurą. Žinoma, galbūt gali būti pateikti tam tikri paaiškinimai. Latvijoje iš esmės latas turėjo didžiausią vertę turinti valiuta visame pasaulyje. Lato vertė buvo didesnė negu euro ir įvedus eurą, kas vienas latas buvo pakeistas į 1,42 euro. Taigi žmonės matė didesnės nominalias kainas visur ir tai dalinai paaiškina, kodėl tiek daug žmonių pastebėjo, kad kainos padidėjo po euro įvedimo. Ir tuo pačiu metu infliacija išlieka gana žema ir įtaką tam darė euro įvedimas. Ir jie atitiko mūsų lūkesčius, infliacijos lūkesčius. Tuo pačiu metu iš tikrųjų kainos, kokie buvo, jeigu kalbėsime apie infliacijos lūkesčiai nuo 11 metų,
tai buvo įsivaizduojama infliacija didesnė negu faktinė infliacija. Žmonės mato infliacijas, įsivaizduoja skirtingai negu matome ją oficialioje statistikoje. Žinoma, pakilo kainos pirmos reikmės paslaugų, prekių ir paslaugų. Matome, kad kainų didėjimo lūkesčiai padidėjo 12 metais po euro įvedimo. Bendra infliacija buvo gana žema, bet kainos padidėjo paslaugų sektoriuje. Pavyzdžiui, jeigu kalbėsime konkrečiai apie kirpyklose, kainos padidėjo. Ir didelė dalimi kainos padidėjo dėl to, kad buvo apvalintos kainos įvedant eurą. Kitas dalykas, kurį norėčiau paminėti, mes galime pasakyti, kad Latvijoje namų ūkiai elgėsi gana racionaliai, jie atnešė pinigus į komercinius bankus, ir norėjo, kad automatiškai pasirinko automatinį pinigų pakeitimo būdą ir per paskutinius 13 metų mėnesius buvo atnešta į bankus 387 milijonai pinigų, tai per 2 paskutinius 13 metų mėnesius. Ir šių metų grafike galite matyti, kad pinigų kiekis sumažėjo, bet antrame ketvirtyje vėl padidėjo indėlių dalis bankuose ir rugpjūčio mėnesį jų vėl padidėjo ir buvo pati didžiausia kada nors buvusi indėlių vertė bankuose. Taigi matome, kad žmonės vis laiko pinigus bankuose ir neišima jų iš bankų. Galime palyginti keletą šalių, kuriuose buvo įvestas euro. Anksčiau minėtos, jeigu palyginsime šalis Latvija, Slovakija, Estija, Kipras, taigi matome, kad pinigų kiekis padidėjo lapkritį, gruodį, o Estijoje pinigų įneštų į bankus padidėjo mažiausiai. Tai kadangi žinome, kad Estijoje, kitose šalise buvo, kad Estijoje žmonės naudoja daugiau mokėjimo kortelių, dėl to nebuvo tų pinigų įnešta daugiau. Kaip aš sakiau, mes pastebėjome keletą pokyčių namų ūkių finansinėm elgesyje, kad daugiau žmonių naudojasi mokėjimo kortelėms operacijoms, atlikti mokėjimo operacijoms. Ir vertė, ir skaičius operacijų kortelėmis auga gana ženkliai. Ir būtent šių metų pradžioje, jeigu lyginsime su praėjusiais metais, 26%, o jeigu žiūrėsime apie vertę, tai vertė padėjo 22%. Ir žinome, kad gana didelė dalis namų ūkių naudoja grynus pinigus. Jeigu pasižiūrėsime į schemą, tai matysime, kad vertė, kad daug žmonių išima iš bankomatų pinigėlius ir tai yra gana didelė dalis. Tai ir tai sudaro 60% kortelių operacijų. Noriu pasakyti, kad žmonės naudoja vis daugiau korteles atlikti operacijomis ir tai susijęs su euro įvedimu. Viena iš priežasčių yra ta, kad dabar mes turime daugiau pinigų. Kodėl aš taip sakau? Iki euro įvedimo buvo 6 vieno dydžio banknotai. Tuomet
Mes turėjome cirkuliacijoje 8 monetas specialaus dizaino ir dabar mes po euro įvedimo turime skirtingus skirtingo dydžio banknotus, visiškai skirtingo dydžio, tada turime 8 monetas iš kiekvienos eurozonos, taigi cirkuliacijoje 144 rūšis monetų ir 100 specialiems įvykiams įvestų monetų. Ir taip pat yra mažos šalis, Monako, San Marino, kuriuose irgi yra savi pinigai, žinoma, labai sunku išsiaiškinti, kuri moneta yra iš kokios priklauso kokiai šaliai, ar tai reali, ar jinai padirbta. Tai iš tikrųjų sukelia tam tikrų problemų, kurios tiesiog jūs verčia dažniau naudotis mokėjimo kortelę, kadangi žmonės šiek tiek bijo tų naujų pinigų, bet tuo pačiu metu taip pat yra dar vienas dalykas, tam tikros rūšies išmatavimai, dydžiai ir svorius jų, jeigu žiūrėsime kokie yra svoriai, 43 gramai. Jeigu kalbėsime, jeigu svoris 2,73 lato, tai svoris buvo skirtingas. Taigi priežastis ir skirtingi svoriai rodo, kad mokėjimo kortelės tampa vis populiaresnės. Jeigu turite daug monetų ir reikia jas įdėti į seną piniginę, tai atsiranda problemų. Taigi mes naudojame eurą kaip vietinę valiutą ir bijome taip pat, kad gali būti, kaip minėjau, suklastotos monetos ir todėl išdava didėja mokėjimo kortelių naudojimas Latvijoje. Dar vienas dalykas, kuris tikrai yra įdomus, didelė dalis grynųjų pinigų išlieka neiškeista. Jeigu žiūrėsime, kokia Estijoje buvo patirtis 3 metams praėjus po euro įvedimo, Estijoje vis išlieka didelė pinigų dalis, kur yra neiškeista. Ir Latvijos patirtis taip pat rodo, kad tik 40% senų monetų buvo iškeistos iki šio momento. Taigi didelė dalis mažų nominalų monetų, manau, išliks nepakeista. Ačiū. Žmonės mokosi iš svetimų klaidų, o dar protingesni mokosi ir iš patirties, ne tik iš klaidų, tiek iš gerų dalykų, tiek ir iš blogų dalykų. Ir būdama paskutinė šalimi tarp Baltijos šalių, kuri įsives eurą Lietuvoje, mes turime tą paskutiniojo privilegiją. Tai yra neklysti ten, kur suklydo kiti, pamatyti tas progas, kurias praleido kiti. Ir šitoje apžvalgoje pabandėme palyginti tokius aspektus, kaip ar mūsų žmonės bijos ir matys infliaciją didesnė negu jinai yra, ar grynųjų pinigų keitimas sukels problemų, ar euro įvedimas turės įtakos ar pakeis kaip nors taupimo ir skolinimosi sąlygas, taip pat ir poveikį, ar pradės žmonės daugiau taupyti, ar daugiau skolintis, kai bus įvestas euras, ir kokias pamokas perduosime kitom šalim, kurios eurą įsives po mūsų, o tikėtina, kad jų tikrai bus. Tai pradedant nuo kainų didėjimo, tai Lietuva čia pirmauja tarp Baltijos šalių, kad prieš euro įvedimą didžiausia dalis Lietuvos respondentų atsakinėjusių į Eurobarometro apklausos klausimą, tai yra 84%, tikisi, bijo, kad euras didins kainas, kad dėl euro įvedimo kainos didės. Estijoje ši dalis buvo mažesnė, 81%, Latvijoje buvo dar mažesnė.
Kas dabar vyksta ir kodėl tokios palyginti didelės baimės buvo sukurtos, tai mes galime čia ieškoti ir psichologinių motyvų, bet galime paieškoti ir rasti racionalių priežasčių ir paaiškinimų. Kaip rodo Latvijos pavyzdys, didžiausias pasikeitimas į didžiąją pusę buvo susijęs su paslaugų kainomis. Tai yra įvedus eurą paslaugos brango greičiau arba daugiau negu prekės. Tačiau, jeigu pažiūrėsime į Latvijos paveikslėlį, tai matysime, kad šita paslaugų kainų didėjimo kreivė, tai yra mėlyna linija, jinai pradėjo augti maždaug rugsėjo mėnesį. Rugsėjį spalį, tai yra maždaug dabar. Tuo tarpu mes palyginkime, kas vyksta Lietuvoje. Ir Lietuvoje nuo metų pradžios, nuo 2014 metų pradžios, mes turime tą augimą šoktelėjusi nuo balandžio. Tai reiškia, kur kas anksčiau mūsų paslaugų teikėjų kainos pradėjo didėti ir čia galima jau tiesiog konstatuoti faktą, kad mūsų verslininkai jau išmoko pamokas anksčiau įsivedusių šalių ir tą apvalinimo efektą pradėjo anksčiau. Nes, kaip žinia, kai prisijungiama prie geros praktikos kodekso, tai kainos jau nebeturėtų būti didinamos. Gerai tai ar blogai ir kaip tai paveiks tiek kainas, tiek gyventojų lūkesčius ateityje, tai čia reikėtų atsižvelgti į keletą aspektų. Vienas aspektas būtų toksai, kad jeigu jau padidėjo, tai gal ateityje didės mažiau ir mes kitų metų pradžioje neturėsim paslaugų brangstančių maždaug 3% per metus, kaip tai dabar yra stebima Latvijoje. Kita pamoka būtų iš Estijos, tai jeigu Estijoje taip, infliaciniai efektai euro įvedimo jie buvo nedideli, tačiau kur labiausiai buvo pastebima, tai yra sparčiau brango tos prekės, kurios Estijoje palyginti su kitomis euro zonos šalimis, pavyzdžiui, Suomija, kainavo pigiau. Tai jos tiesiog arčiau artėjo prie, sakykime, to suomiško lygio. Kadangi Lietuvos kaimynai artimiausi yra ne Suomiai, o Lenkai, ir čia matome, kad kainos nėra didesnės negu Lietuvoje, tai vėlgi tai būtų toks kaip ir stabdantis veiksnys, kuris, sakykime, net ir tų nedidelių kainų didėjimo efektų susijusių su euro įvedimu, pas mus jie turėtų būti mažesni. Kita vertus, ką galvo žmonės, ką jie kalbės ir kuo jie bus įsitikinę, manau, kad mes Lietuvoje neišimtis ir taip, tai kaip žmonės suvokia, įsivaizduoja, kiek pabrango kainos, kiek padidėjo infliacija, skirsis nuo to, ką oficialiai vaizduoja statistikai. Ir tam yra keletas priežasčių. Viena iš jų tai yra tai, kad keičiasi valiutos nominalas. Ir pas mus, jeigu prekės kainuos mažesnį skaičių pinigų įvedus eurą, tai pajamos irgi sumažės. Taip, infliacija yra ne tik kainų didėjimas, bet ir palyginimas su pajamomis. Kita priežastis yra tai, kad žmogus jisai yra linkęs tiesiog pastebėti, kas brangsta, ir tik tai, kas brangsta, ir nepastebėti to, kas nebrangsta ir nepinga. Ir dar vienas dalykas, ypač tose šalyse, kur žmonės labai ilgai linkę perskaičiuoti kainas nauja valiuta į senąją, jie tiesiog prisiriša prie to kainų lygio, kuris buvo įvedant eurą. Pavyzdžiui, jeigu dabar paimsim didžiąją dalį eurozono šalių, tai buvo 2002 metai. Ir tie, kurie iki šiol perskaičiuoja, tai mato dabartinę kainą eurais, perskaičiuoja ją į nacionalinę valiutą, kuri buvo 2002 metais ir taip mato, kad per 12 metų kainos padidėjo, tik tai susiję su euru arba paaiškinimą randa tokį, kad tai yra euras. Kalbant apie kitą iššūkį arba kitą keitimą, tai čia jau galime pastebėti, kad iš to, kaip keičiasi gyventojų indėliai bankuose, galima pastebėti, kad lietuviai šiek tiek anksčiau negu Latvija ir negu Estai pradėjo nešti grynuosius pinigus, grynaisiais laikytas santaupas į bankus ir ruoštis įvedimui ir taip galima sakyti, kad jie elgėsi racionaliai. Jeigu dabar matuoti, kokie grynųjų pinigų kiekiai yra Lietuvoje, tai sumos, jeigu skaičiuosim vienam gyventojui, yra dvigubai didesnės negu Estijoje, bet šiek tiek mažesnės negu Latvijoje. Taip, kad vis tik, kad ir sparčiau pas mus iki šiol augo indėlių lėšos, gyventojų indėliai bankuose, manome, kad situacijos, kuri buvo Latvijoje, kai matom lapkričio ir gruodžio mėnesį buvo sparčiausi augimai, mes neišvengsime, jinai pasikartos ir Lietuvoje. Kalbant apie tai,
sunešti pinigai, grynieji pinigai bus pasiimti ir iš sausio mėnesį arba vasario mėnesį. Tai manome, kad to nebus, nes to nebuvo ir nematome iki šiol Latvijoje, o tai yra šalis, kuri bent jau Europos Sąjungoje ir Eurozonoje yra labiausiai grynuosius pinigus mylėjusi šalis, pagal jų atsiskaitimus ir pagal grynųjų pinigų kiekį. Bet jeigu pažiūrėsim į Estiją, tai matom, kad tie rekordiškai nukritę grynųjų pinigų kiekiai, kurie buvo tik įvedus eurą, jie vėl, kaip galima sakyti, atšoko. Bet tam turi įtakos ne tai, kad estai išsiminėja indėlius iš bankų, bet tiesiog nauji pinigai, kurie grynų pinigų forma patenka į Estiją, jie lieka toje rinkoje, dalis naujų pinigų lieka toje rinkoje ir tie nauji pinigai yra siejami su nelegaliu darbu, su estų pajamomis, kurias jie uždirba Suomijoje ir parsiveža, bet vis dėlto nereikia dramatizuoti kažkaip situacijos ir tiesiog matome, kad estų grynųjų pinigų lygis šiandieną jisai yra toks pat kaip eurozonos šalių vidurkis. Taip, kad šitas atšokimas, galima sakyti, jis techninis, jeigu taip galim pasakyti, tiesiog tai yra tie pinigai, kurių reikalinga kasdieniams operacijoms, nes estai ir šiandieną palyginti su latviais ir lietuviais kur kas daugiau ir dažniau atsiskaitinėja būtent negrinaisiais pinigais. Ir kalbant apie tai, kiek pinigų liks nepakeista per 2015 metus, tai manome, kad ta situacija kartosis, nes dalis pinigų lieka atminčiai žmonės pasilieka, dalis yra tiesiog kažkur užkasta ir pamiršta. Ir kita dalis tiesiog, tikrai mes matysim tokių žmonių, kurie turės vis dar likusių litų ir monetų ir negalės paaiškinti kodėl. Bet tai vėlgi nieko baisaus, todėl kad, kaip žinia, bent jau Lietuvos banko kasose bus galima keistis neribotą laiką, nemokamai ir neribotą kiekį pinigų. Ir tiesiog galima girdėti šiandieną baimių, kurios sklinda tarp žmonių, ypač vyresnių žmonių, kuriems pinigų keitimas primena ankstesnės nevykusias pinigų reformas. Ir pavyzdžiui, viena iš paskutinių tokių nepatiklumas, kuris pasireiškia tokiu klausimu. Sako, tai tas neatšaukiamas kursas 3, 4, 5, 2, 8, tai sausio 1, o sausio 2. Ir tiesiog žmogus taip motyvuoja, kad jis dabar išsikeis litus į eurus ir geriau sumokės tą mokestį už valiutos keitimą, kad tik būtų ramu. Tai reikia jiems pasakyti, kad ir sausio 1, ir sausio 5, ir sausio 25, kas jau yra neatšaukiama, tas ir bus neatšaukiama. Kalbant apie tai, kaip žmonės prisipratins prie naujų pinigų, tai pripratimas prie naujos valiutos, tai ne tik pripratimas prie jos naujų monetų ir nusipirkimas naujų piniginių, kur telpa didesnės kupiūros ir mažesnės kupiūros, bet ir tai, kaip greitai mes pradedam būtent skaičiuoti kainas ir neversti jų į senąją valiutą, o tiesiog išmokti skaičiuoti ir suprasti daug tai ar mažai naująją valiutą. Ir yra įrodyta, kad žmonės kur kas tiksliau vertina kainas, jų primtinumą, tiksliau nuspėja, jeigu taip galima būti, nes kai mes einame į parduotuvę, mes kiekvienas turime tam tikrą kainos lygį, kurį manome esant verta šitos prekės. Pavyzdžiui, ten guminiai batai neturėtų kainuoti daugiau kaip kažkas ir tiesiog į brangesnius net nežiūrime. Kai dabar reikės perskaičiuoti šitas sumas iš eurų į litus, iš litų į eurus, tai šiek tiek užtruks ir dėl to yra siekiama, kad vartotojai, pirkėjai kuo greičiau išmoktų galvoti būtent tą naująją valiutą. Ką rodo kitų šalių patirtis, jinai yra labai įvairialypė. Jeigu pažiūrėsim tas šalis, kuriuose euro monetos ir banknotai pradėjo cirkuliuoti 2002 metais ir palyginsime su tuo, kaip jie dabar tai čia būtų 2013 metų pabaiga, tai praėjo 11 metų. Kaip jie dabar galvoja ar negalvoja eurais, tai matom kraštutinumus. Tai Airija, šalis, kurioje tik tai 4% kasdieniams pirkiniams ir 7% dideliems pirkiniams vis dėlto linkę perversti į ankstesnius airiškus svarus ir pagal tai vertinti, pirkti ar nepirkti, vertas ar nevertas. Tuo tarpu tokia šalis kaip Belgija arba pietinė šalis, kuri su Belgija atrodo labai nepanašiai Portugalija, tai matom ir po šiai dienai, kad tikrai žymi dalis žmonių skaičiuoja per 11 metų net ir kasdieniams pirkiniams linkę perskaičiuoti kainas į ankstesnę buvusią valiutą. Priežasčių tam yra ieškoma įvairiausių ir socialiniai skirtumai ir įvairiausi kiti
kokio amžiaus žmonės gyvena, kokio amžiaus žmonės skaičiuoja, bet viena tokia prielaida yra, kaip jau sakė mano kolegė Trin, ar lengva perskaičiuoti. Na ir jeigu pažiūrėsime, kas yra Airijoje, tai airiams perskaičiuoti iš eurų į airiškus svarus yra sunku. Ne tik tai todėl, kad tai yra 0,78, bet dar ir todėl, kad tai yra dalyba. Dalyba yra iš mokyklos prisimenam sunkesnė negu daugyba. Ir dėl to airiai, matom, jie tokie pirmūnai iš tikrųjų yra pagal tai, kokia dalis galvoja, bet tai yra, sakyčiau, jeigu tai būtų vienintelė priežastis, tai yra gera žinia Latvijai, nes Latvija irgi turi dalinti ir turi, sakykime, tokį nepatogų skaičių. Taip kad, tikėkime, kad po 11 metų Latvijoje bus panašus procentas žmonių, kurie skaičiuoja jau euro valiutą, kaip ir Airijoje. Tuo tarpu Belgija ir Portugalija, šiuose šalyse 1 euras lygus arba 40 ankstesnių Belgijos frankų arba 200 ankstesnių Portugalijos eskudų. Dauginti iš 40 ir 200 yra nepalyginamai lengviau negu iš Estijos 15 su trupučiu arba Lietuvos 3 su trupučiu. Tai manyčiau, kad ko gero po metų mes turėsime panašų skaičių žmonių, kurie skaičiuos nebe litais, o eurais ir vertins kainas, panašų skaičių kaip ir Estijoje. Bet neišvengiamai, ką dar noriu pasakyti, kad užtrunka ilgiau negu 12 mėnesių, tai yra 6 iki euro įvedimo ir 6 po euro įvedimo, kol žmonės pripranta prie naujųjų kainų dydžio, ne tik tai prie banknotų. Kokias sąlygas atneš skolintis ir taupyti euro įvedimas? Tai kalbant apie tuos, kurie skolinsis, tai, sakyčiau, bus mažiau nežinios. Šiandieną, arba ne šiandieną, galbūt prieš metus, prieš 2 ar daugiau, kiekvienas būsto paskolos ėmėjas turėdavo apsispręsti ne tik tai dėl to, kuriam laikui jis ims paskolą, bet ir kokią valiutą, kokias pasirinks palūkanas. Ir žiūrint, lyginant su kitomis 2 Baltijos šalimis, mes matom, kad Lietuvoje žmonių, kurie pasirinkdavo skolintis litais, o ne eurais, dalis yra didesnė negu Estijoje ir Latvijoje. Kai palūkanos už paskolas eurais yra mažesnės ir tos palūkanos mažiau sviruoja negu palūkanos litais, koksgi motyvas žmonių pasirinkusių skolintis litais? Tas motyvas, jeigu žiūrėsim į racionalius paaiškinimus, tai būtų vis tik valiutos rizika. Nepaisant to, kad kursas nebuvo niekada keistas nuo tada, kai litas buvo susijęs su euru, vis dėlto buvo tokių paskolų gavėjų, kurie tegul ir teorinė, bet šitą riziką išvelgdavo. Bet kai apsidraudi nuo valiutos rizikos, tai yra, esu tikrai tikras, kad litais paskolos dydis litais jisai nepadidės, tai tada reikia prisimti kitą riziką, reikia prisimti palūkanų svyravimo riziką. Nes kaip rodo pavyzdys 2009 metų, palūkanos už paskolas nacionalinė valiuta, ar tai būtų litai, ar tai būtų latai, ar tai būtų estiškos kronos, jų svyravimo amplitudė buvo kur kas didesnė negu tų, kurie turėjo skolintis už paskolą, tie, kurie rinkosi skolintis eurais. Tai manyčiau, kad šitas galvosūkis ir galvosopis žmonėms, kurie turi pasirinkti ar valiutos riziką, ar palūkanų svyravimo riziką, jisai tiesiog pradings, nes to mes nebeturėsime. Ar euro įvedimas paskatins skolinimąsi? Matome Estijos pavyzdį, kad negalima kažkaip susijęti ir euro įvedimu paaiškinti skolinimos įpročių pasikeitimo. Kas dabar vyksta Lietuvoje, tai vėlgi skolinimasis arba būsto paskolos, ar jų daugės, ar jų mažės, tai susiję su 2 dedamosiom. Viena būtų paklausa, kada žmonės nori skolintis, ir pasiūla, kokias sąlygas jie turi skolintis. Tai kalbant apie tai, kada žmogus nori skolintis, tai ko gero, didžiausią spaudimą bent jau iki būsto kainų krizės turėjo tai, kad bijau, kad pabrangs dėl to skolų pasiskolinti ir įsigyti dabar. Mes stebime Lietuvos gyventojų lūkesčius dėl nekilnojamų turto kainų, dėl būsto kainų kitimo ir matėme, kad šių metų pradžioje, arba tiesiog jau nuo praėjusių metų, kalbant, kad tie lūkesčiai vis stiprėjo, vis daugiau žmonių, vis daugiau respondentų buvo linkę manyti, kad artimiausių metų būsto kainos didės. Jeigu pažiūrėsim, kas vyko Latvijoje, tai vyko labai panašiai, bet šių metų viduryje įvyko toks lūžis. Tai yra, kad tas tikėjimas arba šitas manimas pradėjo silpti.
Tai yra tų žmonių, kurie buvo įsitikinę arba teigia, kad kainos didės, dalis pradėjo mažėti. Ir sakyčiau, kad tai yra dar viena pamoka, kurią iš anksto, ko gero, išmoko mūsų gyventojai ir būsto kainų pokyčių nebelinkę sieti su euru, o labiau linkę sieti su bendresniais ekonominiais veiksniais. Kalbant iš pasiūlos pusės, ar euro įvedimas kaip nors paveiks paskolos kainą, tai palūkanos sumažėja, vidutinis vertinis vidurkis sumažėja dėl to, kad nebėra paskolų eurais ir nebėra tų paskolų, litais ir nebėra tų paskolų palūkanų litais. Bet jeigu mes žiūrėsime, ar kaip nors keičiasi paskolų eurais palūkanos, tai matome, kad Lietuvoje, nepaisant to, kad joje nėra euro, jos ir šiandieną yra vidutinis vertinis vidurkis, nedaug, bet mažesnės negu Latvijoje ir Estijoje. Taip, kad čia tikėtis kažkokių pokyčių nuo sausio 1 dienos tikrai būtų neverta. Kalbant apie santaupų turėtojus, apie tuos, kurie taupo, Lietuvoje mes turime dalį didesnę tų, kurie yra pasirinkę taupyti nacionalinę valiutą. Ta galima aiškinti ir tą pačią valiutos riziką. Ir šiaip, bet manyčiau, svarbesnė priežastis yra tai, kad buvo didesnės palūkanos už indėlius litais. Nuo 2013 metų mes matome, kad tas skirtumas mažėjo ir jau buvo momentų netgi, kai ir palūkanos eurais buvo šiek tiek vos didesnės už indėlių palūkanas litais, bet čia galima konstatuoti tą, kad kadangi lito nebebus, tai visos palūkanos už visus indėlius bus tik eurais, ir tarsi sumažėja indėlininkų gaunama nauda arba gaunami pelnai dėl to, kad jie nebeturi šitos opcijos. Bet aišku, čia būtų saviapgaulė manyti, kad palūkanų skirtumas nieko daugiau savyje neneša, kaip tik tai didesnį pelningumą. Ką perduosime ir kokias pamokas perduosime kitom šalim? Tai jau šiandieną galima sakyti, kad ar laikotarpis 6 mėnesiai, per kurį įsipareigojama nekeisti kainų, yra pakankamas, nes matome, kad verslo žmonės jau bando prie to prisitaikyti. Ir tiesiog, vėlgi, nereikia galvoti, kad tai yra kažkoks tai vien tik tai pasinaudojimas, proga pakelti kainas. Tai yra paaiškinama netgi ir tais vadinamais kainoraščių sąnaudomis, tai yra, kai reikia perklijuoti ir suklijuoti ir perprogramuoti kasos aparatus ir kad tai mažesniem paslaugų teikėjim ir mažesniem prekybininkam yra kur kas didesnė našta palyginti su jų pajamom negu didžiųjų. Tai, kad gyventojai gaudami informacijos, jie kur kas anksčiau pradeda rūpintis savo grynųjų pinigų pakeitimu į eurus. Tai, kad euras arba euro įvedimas sumažina grynųjų pinigų kiekį rinkoje. Tai, kad nepaisant to, kad šiek tiek keičiasi sąlygos skolintis, taupyti, namų ūkių finansinė elgsena kažkaip ryškiai ir ženkliai nesikeičia dėl to, kad buvo įvestas euras. O aš, kaip ir Trin sakė, kokia buvo, kam didžiausia nauda iš euro įvedimo, kad vaikam, tai galiu savo jau naudą pasakyti. Mėgstu pirkti turguje ir kai ateini pas pardavėją ir kai kaina būna ten 21, ir to vieno tiesiog nėra ir tada klausi pardavėjo, ar jau čia gal nuolaida ir bando sakyti, kad litas tai čia labai daug. Ir tiesiog buvo kita pirkėja, kuri sakė, baikit, sakė, eurais, taigi čia nieko. Tai manyčiau, kad dėrėtis su pardavėjais ir išsiderėti didesnės nuolaidas, bent jau turguje, euras galimybių suteiks. Ačiū.